Labadiena, šiandien pas mus yra dar vienas svečias, viešne. Svečias viešne, Lolita Zero. Viešne iš praeities. Viešne iš praeities. Aš žinau, kad jūs dalyvavote Eurovizijoje, jūs labai labai palaikė, liaudis buvo už jūs. Komisija jūs išsiuntė ir jūs dėl to nepatekot į finalą. Ir aš komisiją išsiunčiau. Jo, bet jūs kitur išsiuntėt. Tai kalbant apie tai, aš mačiau po to, kai jūs nepatekot į finalą, internete atsirado peticija, kuri buvo už tai, kad Lolita grįžtų į kovą. Mano klausimas, ar ilgai užtrukot, kol paruošė šitą peticiją? Yra žmonių, kurie galvoja, kad Lolita Zero buvo padaryta tik tai dėl to, kad reikėjo pareklamuoti filmą Emilio Vėlyvio. Kas aš manau, kad yra nesąmonė, nes viskas, kas jūs sieja su filmu, tai tik tai, kad jūs ten vaidinot, kad su Emiliu esat geri draugai ir kad jūsų slapyvardį yra pavadinimas filmo, ar ne? Ką jūs tokiem neišmanėliam pasakysite? Aš džiaugiuosi apskritai, kad, vat, kaip jūs sakote, daug žmonių galvojo, kad tas yra nas. Aš noriu pasidžiaugti, kad kai kurie žmonės apskritai galvoja. Kaip jūs gražiai mane žiūrit. Jis daumoja dar kažkas. Vieni daro karjerą per lovą, kiti daro karjerą per grožį. Taip. Per spindesį. Mano tėtis irgi daro karjerą. Nu, jis kasa. Karjerą. Taip. Bet tai irgi yra gražu. Tai yra savotiška. O jūs visą laiką, Lolita, esate tokia paslaptinga ir viliojanti, ir koketuojanti. Be paslapties juk nieko nebūtų gyvenime, ar ne? Jeigu būčiau atvira kortė kaip čirvų dama, tai yra labai nuspėjama, tai yra tiesiog neįdomu. Aš pasilieku paslapties, galbūt tai ne čirvų dama. O galbūt tai vynų bartukas? Kas iš Lietuvos siūstų atlikėjų jums buvo labiausiai, kas buvo pats spalvingiausias? Be aišku, Stepukonio, kas automatiškai keliauja į pirmą vietą. Kas dar? O tai jūs užbėgot įvykiams už akių. Aivaro nieks nepakeis. Nebent aš. O kas dar įstrigo? Rima iš Mango. Rima iš Mango? Taip. Mes ir vėl turim Rimą iš Mango. Tai jinai įstrigo? Labai. Aš nežinau, ar jinai dalyvavo Eurovizijoje, bet jinai labai įstrigo. Dalyvausit kitais metais? Kitais tai nežinia kuriais, bet... Nu, priklausomai, kada Emilis filmą leis, mes dabar nežinom irgi dar, bet... Oi, tai čia jau vėl visi galvos, kad yra filmo reklama. Bet šiaip užbūtume dalyvavimą. Aš dalyvaučiau ir dalyvaučiau. Mesgi turim tokių atlikėjų, kurie po 12 kartų dalyvauja. Pilvelytė. Gerai, užsiliepkim. O apie tuos, kurie yra laimėję apskritai Euroviziją, kas jums labiausiai įsiminė. Nes aš jį žiūriu ir man toks Lordi iš karto. O kas jums labiau... Lordi. Jo. Taip? Nu, nes gerai varė labai ir išsiskyrė. Tą turėjau omenį. Ai, aš galvojau dėl make-up'o. Ne. Dėl grimo. Ne. Man labai patiko ABBA. O, klasika. Taip. Tai mano favoritai. Celine Dion labai patiko. Aha. Dar jinai negalvojo niekada, kad dainuos dainą apie Titaniką. Aš įsivaizduoju, jeigu jūs būtumėt buvus ten ir būtumėt padainavus, kaip jūs gerai Titanike būtumėt atrodžius, kur DiCaprio va taip pat apsikabinę su jūs su ragais kestat. Jūs koncertavot, aš nežinau, Halloween'as man atrodo buvo, ar ne? Ir jūs koncertavot Soho klube. Yra buvę? Yra buvę. Taip. Vieną kartą ar... Ir... Oi, ne. Vienas kartas buvo tas, kur jam žintas, o šiaip ten... Ten kaip ir man pakeliu į namo, tai aš vis užsukau, pagroju, padainuoju, mėguot, dar išsirenku su kuo. Įdomumo dėliai, kur jūs gyvenat? Ta prasme rajoną, tai kurio miesto, nes aš nebūtinai Vilniuje. Ir jum pakeliu į Soho visą laiką, jeigu jūs ne Vilniuje? Soho visą laiką pakeliu. Ai, dabar... Kur tu bebūtum. Dabar viskas aišku. O jūs, Lolita, žiūrit filmus, pavyzdžiui, apskritai domitės? Aš filmus žiūriu tik tiek, kiek juose filmuojus. O filmuos non-stop. Aš gyvenu kine. Dabar galvoju iš jūsų filmų. Kaip tas žmogus, kuris visą laiką yra ekrane. Kaip dabar.
O kokiuose jūs filmuose esat vaidinus? Zero 3. Taip. Tai jūs šitą daugiausiai žiūrit per dieną. Tai... Zero 3, iš esmės Zero 3. Mylisi du gėjai. Ir tas, kuris yra apačioj, rūko cigaretę. Jisai yra aktyvus ar pasyvus rūkorius. O apačioj tai kur rūsi? Lūpas juk irgi ne visada būna raudonas. Ne. Priklausomai nuo to, ką veiki. Kalbant apie lūpas, aš jums dovanėlę turėjau kaip tik. Čia jau. Aš dabar turiu klausimą. Taip. O kokia tai forma? Čia yra kaip grybas. Kaip grybas? Aha. Čia jau rudokas laišė. O iš skonio visai negrybas? Negrybas, ane? Mhm. Dar turit klausimą? Turiu. Klausau. Galima jis? Ne, pertrauksiu? Ne. Why not? Gerai. Mes ilgai dar čia? Ne, aš turiu dar klausimą. Gerai. Mes dar grįžtam prie Eurovizijos, nepykit, kad vis grįžtų. Jūs nuraudat? Aš kai žiūrėjau jūsų pasirodymą, ten ugnysėjo iš ragų, ne ekstra. Ugnysėjo visų pirma iš širdies. Taip, ir iš ragų. Arbūzus daužėt, nu arbūzai nėra, kad eitų iš širdies. Tiesiog daužėt arbūzus, ekstravagantiška apranga. Kaip sukur tokią gerą muziką? Kaip ir žiežirbos iš ragų, kurios eina iš širdies, muzika yra taip pat širdies styga. Mhm. Reikia užgauti širdį, kad jinai pulsuotų, kad jinai neštų gėrį, grožį ir gerą muziką. Mes turim kažką bendro. Žinot ką? No. Jūsų barzdaryžą. Ai, galvojau, kad ne vienas Eurovizijos finale nedainavom. Jūs pasirodysit spalio mėnesį Zero Life Show. Ką jūs ten darysit apart to, kad bandysit užgošti kitus? Aš galvoju, kad reikėtų eiti šiek tiek paprasčiau ir šiek tiek tiesmukiau ir drąsiau. Kaip daugelis mūsų... Jūs galvojat, kad drąsiau reikėtų eiti, ne? Mano papų dar nieks nematė. Mhm, mhm. Praktiškai, bet kas ką parodysit, bus didesnis už papus. Bet gerai, ačiū labai visiems, čia buvo Lolita Zero ir mes visi plojam.